Iki 2030 metų tu nieko neturėsi ir būsi laimingas. Kodėl turėtum būti tuo laimingas? Išjung savo smegenis ir pradėk klausyti, kada atsakyti į šį ir kitus klausimus. Didysis nunulinimas. Klausas Švabas yra pasaulio ekonomikos forumo, kuris apjungia grupę pasaulio turtingiausių žmonių galva, kurie siekia visiškos pasaulio kontrolės. Visai nesenai Švabas pamalonino pasaulį pranešdamas, kad iki 30-ųjų niekas neturėsite jokios asmeninės nuosavybės ir būsite laimingi. Nieko sau. Atrodo kaip abipusio laimėjimo situacija. Jis įstikinęs, kad jūs esate gan kvaili, kad tuo patikėtumėt. Truputėlį keista. Štai kaip visa tai veiks. Pagal pasaulio ekonomikos forumo viziją šalių vyriausybės ir superturtuoliai, kurie kontroliuoja tas vyriausybės, valdys visą turtą. Tai yra laimėjimas jiem. Tuo metu jūs jau nieko nebeturėsite. Kas bus laimėjimas jums? Pagal jūsų supratimą. Tačiau jums bus leista nuomotis dalykus, kurių jums reikia iš valdžios, kaip drabužius, pastogę ir čiulptuką jūsų vaikui. Vyriausybės jums taip pat suteiks pajamų. Skamba puikiai, ar ne? Ką tik pranešė. Mes jau panašius dalykus gauname. Tai vadinasi socialinės paramos išmokos. Pagal šią inovatyvėje viziją jūs būsite visiškai kontroliuojami valdžios, nes visiškai būsite priklausomi nuo valdžios. Užuodžiu socialinio kredito balų sistemą. Ar bus įdiegta socialinio kredito balų sistema, kuri reikalaus, jog tu būtum visiškai paklusnus valdžiai, jeigu norėsi gauti tau išskiriamą maisto davinį? Nežinau, aha, teks. Ar pasaulio ekonomikos forumo vizija skamba kaip socializmas, komunizmas, totalitarizmas? Ne. Kadangi jie tai vadina kažko kitu. Didžiuoju nunulinimu. Būkime atviri, per visą žmonijos istoriją, socializmas, komunizmas, totalitarizmas pavyko tiesiog sklandžiausiai, juk niekada šios sistemos nesukūrė absoliučiai prispaustų ir išnaudojamų žmonių visuomenės. Visa 100% laiko, kada šios sistemos buvo diegiamos, niekada žmonių neišnaudojo. Būtent todėl mes nuolat matydavome, kada žmonės iš kapitalistinių šalių, tokių kaip Amerika, rizikuodami savo gyvybę, bėgo į komunistinės šalis, tokias kaip Kuba. Kiek pamenu, Amerika bent jau tokia buvo iki šiol. Yra. Na, maždaug. Bet jeigu socializmas, komunizmas ir totalitarizmas yra tokie nepakartojami, kodėl daugybė žmonių, švelniai tariant, skeptiški klauso Švabo darbotvarkės atžvilgiu? Na, bet šis klausimas skamba tiesiog kaip neapykantos kalba. Mes mielai cenzūruosime bet kokį mėginimą, kad tos klausimas net nebūtų keliamas. Tačiau dar geresnis klausimas, kurį jiems leidžiama užduoti, yra, kaip gali būti, kad tokios žmonės įgalinančios valdžios formos kaip totalitarizmas būtų masiškai palankiai vertinamos apskritai. Tai čia geras klausimas. Ir atsakymas, su kuriuo jums įsakyta sutikti, yra tai, kad jie taikosi į jus šlovindami tokią mintį, pavyzdžiui, kaip būtų nuostabu, jeigu jie nuimtų atsakomybę. Naštą nuo jūsų pečių. Tada jums nereikės rūpintis daugiau, kaip iš kur užsidirbti pinigų, jaudintis, iš kur gauti maisto ar nusipirkti daiktų, nes įsigyti visus tuos dalykus kainuoja daug pastangų ir darbo. Tada ar nebūtų paprasčiau leisti kitiems žmonėms jūs valdyti, kad jie galėtų tai atlikti už jūs. Be to, jie atimtų žmonių galimybę dirbti apskritai, netgi jei jie ir norėtų dirbti, kas sukurtų tolimesnę priklausomybę nuo valdžios. Naujas pranešimas. Virš 100 000 jungtinių valstijų smulkių verslo įmonių bankrutavo dėl valdžios įvestų ribojimų ir uždarimų. Ir dar pranešama. Na, tikriausiai tai tik tai sutapimas. Tuo tarpu stiprūs ir pasiekę žmonės, kurie yra laimingi ir sėkmingi, siūlo mintį, kad asmeninė atsakomybė yra būtent tai, kas sukuria laisvę ir savirealizavimą. Kas pagal Švabo viziją reiškia, jog jums nereikia asmeninės atsakomybės. Kas kartu reiškia, kad jums nereikia ir laisvės bei savirealizavimo. Ir tai yra geras dalykas, nes laisvė ir savirealizacija yra pagrindiniai žmogaus kančių šaltiniai. Tik pranešė, mes manome, kad jūs esate pakankamai buki, jog leistumėte tipui, kuris niekada nėra nusišypsojęs gyvenime, jau aiškinti, kas padarys jūs laimingos. Tai pirminį didįjį perkrovimą. Na, o visos tos kalbos, kad pasaulio ekonomikos forumas siekia įgyvendinti socialistinį komunistinį valdžios modelį visame plačiame pasaulyje, atrodo gal kiek perdėtos, kaip kokia konspiracijos teorija. Ką pasakyti, taip ir yra. Būtent todėl paties pasaulio ekonomikos forumo tinklapyje jie propaguoja dėkti daugiau marksizmo. O jeigu tu esi tiek psichiškai aptingęs, kad nežinai, kas yra marksizmas, būtent tam jis ir yra jau įdėktas aplink tave. Tu leidi tam įvykti per savo paklusnumą. Bet nesijaudink, vanduo greit užvirs iki 100 laipsnių, jeigu tu toliau laisvanoriškai nesistengsi suvokti, kur tu sėdi. Kodėl Švabas ir kiti superturtuoliai norėtų tave valdyti tokiu totalitariniu būdu?
Tačiau tai nėra tai, ką jie daro, nes jie to taip nevadina. Pasaulio ekonomikos forumas naudoja superinę propagandą, kad įgytų tavo sutikimą. Jie naudoja įtikinamus ir tikrai jūs neklaidinančius žodžius, tokius kaip tvarumas, klimato kaita, pasaulio būklės gerinimas. Nes tai ir yra, ką jie daro. Taigi, kodėl jie turėtų norėti jūs valdyti totalitarnės diktatūros būdu, kada iš tikrųjų galvojate, jog jie daro kažką gero pasaulyje? Faktų tikrintai įrodė, kad jie neturi jokių motyvų tokiem kėslam. Nes tai nepanašu į tai, jog niekšingi žmonės įgyja megaturtus, norėtų jų įsigyti dar daugiau nuosavybės. Nepanašu į tai, jog jei jūs nieko neturėsite, jie turės viską. Tiesioginė prasme viską. Tikrovėje jūs nieko neturėsite ir būsite laimingi. O jie turės viską ir bus dar laimingesni. Gautas pranešimas, Klauso Švabas gimė nacistinėje Vokietijoje 38 metais. Regis obolys nekrenta toli nuo obels. Ar ne taip? Tik atminkite, jūs negalėsite turėti savo obolių taip pat. Pasaulio ekonomikos forumas nesenai sukvietė žavingus ir visai nesavanaudžius pasaulio lyderius, kad galėtų kreiptis į klausytojus. Pasaulio lyderius kaip Xi Jinping, Kinijos komunistų partijos vadą, po savo visų mūsų nuostabai prokomunistinio pasisakymo, jis padėjo pagerinti pasaulio būklę staigiai sugrįždamas į Kiniją, kad testų užtikrinimą, jog pasaulio sveikatos organizacijos atstovai nebūtų įleisti į Kiniją ir negalėtų vykdyti savo tyrimo. Visuotinai pripažintas humanitaras Vladimiras Putinas taip pat kreipėsi į auditoriją, kad ji turėtų sektiną pavyzdį, kaip pasiekti jo lygį. Tarp Putino tvarumo ir klimato kaitos pastangų nesenai buvo įtrauktas ir mėginimas nunuodyti jo politinį priešininką opozicionierių Nevalną, nes jis išdryso kalbėti prieš Putiną. Po to, kai šis užmojis nepavyko, Putinas tiesiog įmetė savo varžovą į kalėjimą, kad padėtų pagerinti pasaulio būklę. Putino humanistinės pastangos buvo pakylėtos į dar aukštesnį lygmenį, kuomet neseniai išaiškėjo, kad jis pats savo pasistatė $1 milijardo vertės rūmus panaudodamas Rusijos mokesčių mokėtojų pinigus. Kada Rusijos piliečių, kurie gyvena dideliame ekonominėme skurde, buvo paklausta, kaip jie jaučiasi dėl to, kad Putinas pasisavino visų jų suneštą $1 milijardą iš valstybės biudžeto, kad pasistatytų savo rūmus, buvo išsakyta sekanti nuomonė, kurią cituojame. Mes nieko neturime, dėl to esame laimingi. Kadangi mes šioje žinių tarnyboje esame dideli pasaulinio ekonomikos forumo gerbėjai, siunčiame aplodismentus Putinui už jo pastangas šiuo beta testu, kaip tik įgyvendinant Klauso Švabo viziją visam pasauliui. Taipogi kviestinių pranešėjų sąraše buvo įtrauktas toks Viljamas Geitsas, milijardierius Bilas, ką tik tapo didžiausiu dirbamos žemės savininku Jungtinėse valstijose. Kita vertus, aš su juo jaučiuosi dar saugesnis, kai žinau, jog jam dabar priklauso ir maisto produktų tiekimo monopolija. Globalistų elitui kontroliuojant žodžio laisvę ir įvedant visuotinę cenzūrą, už tave sprendžiant, ar tu galėsi dirbti ar ne, ir dabar kontroliuojant maisto tiekimo grandinę, atrodo, jog mes įgyjame vis daugiau įtakos pasirenkant sprendimą, ar mums dalyvauti ar ne šitame, tu nieko neturėsi ir būsi laimingas pasaulyje. Tik ką pranešė, Markas Zuckerbergas yra pasaulio ekonomikos forumo narys. Tiesiog pagalvojau, jūs turite tai žinoti. Bet kodėl jie nepakvietė naujai išrinkto prezidento Baideno, kad pasakytų kalbą jų auditorijai? A, jau jinai pasakyta. Xi Jinpingas pasakė kalbą. Be to, nėra žinoma, iš kokios veislės išvesta Klauso Švabo DNR. Dauguma mokslininkų įsitikinę, kad tai išvestas gyvatės ir šliužo hibridas. Yra žinoma, kad žmonės praleido paskutinius metus būdami labai paklusnus ir įsibaiminę, kada jiems liepiama tokiais būti. Greičiausia tai suteikia Klausui Švabui priežastį manyti, kodėl žmonės bus paklusnus, kada jiems bus liepta būti laimingais. Iki 2030-ųjų jūs nieko neturėsite ir dėl to būsite laimingi. Su visišku asmeninės atsakomybės nebuvimu, visišku nenoru galvoti savo galvą ir tebesitėsinčiu paklusnumu ištroškusiam valdžios globalistų elitui, jūs labai pasitarnausite, kuriant šį nuostabų naująjį pasaulį. Iki sekančio karto. Tęskite jūsų galios atidavimą valdžiai ir jūs atrasite, kad kuo blogesnis bus jūsų gyvenimas, tuo jūs tapsite vis laimingesni. Labanakt.